Nu va, jau galvojat, kad kažkur tai dingau, tai niekur aš nedingau. Užsiimu bitėm. Atskrydo spirtukas. Toksai, žinote, dabar iš jų šiais metais tai naudos nebus. Bet aš jau padariau dabar gudrį priviliot, kad keliais aukštais, kad jom panašu būtų į jų dreves, į jų visus tuos dalykus, į natūralią būseną. Nors tarp kitko visai neblogas piečias. Neblogas piečias, sakyčiau. Šiais metais tai jos nespės vis tiek perų pridėt, nes našumas priklauso nuo to, kiek vaikų pridaro motinėlė. O motinėlė nespės, nes 21 diena, kol išsirita, ir jinai niekaip nespės, kadangi dabar medūnešio, pats medūnešis dabar. Tai jau baigiantis medūnešiui, tai va šitas piečius, ko gero, gal Bertianui keliaus, nes aš jam pažadėjau už mašinos remontą. Mašina buvo sugedus. Nu va šitas ramiai dirba. Čia yra suleista 3 piečiai į vieną vietą. O va šitas vat eina vieną. Na, žiūrėkit, be galo įdomu žiūrėti tą procesą. Ir kai spiečiai eina, tai jos, jom niekas nerūpi. Paprastai, jeigu neužlipi ant jų, tai nereikia jokių apsaugos, nei priemonių, nei ten nieko. Jie dabar metasi, motinėlė vilioja. Teisinga taktika vis tik tai. Nes kaip aš darau, kitiem patariu, kaip aš darau. Aš darau keliais aukštais, kad jiem būtų jaukumas ir nu tokia artimiausia gamtai, na tokia nuotaika. Ir senų, ir naujų, ir aukštais keliais, kad būtų ten vienu viršų susimestai perkelis į apačią. Nors čia yra keli aukščiai aviliai padaryti uošvę. Sugalvota, matyti iš kažkur išgirdo. Tai va. Nu, fantastiškas vis tik tai vaizdas. Spiečiai pats gražiausias dalykas, kuris, nu nežinau, man tai pats gražiausias dalykas, spiečiai. Įdomu būtų motinėlę pastebėti, kaip jos įsivilios motinėlė, nes jeigu jinai neįėjo, tai dar spiečius už tai ir varinėja aplinkui, jie dar čia vilioja motinėlę, žvalgai atskrydę. Nors šįmet spiečių tai daug tikrai. Ką tas reiškia, nežinau tiksliai, bet galiu tik tai nuspėti, kad sunkus metai bitėm, už tai jos dauginasi. O jeigu sunkus metai, tai ir mums bus nelengvi. Na, fantastika tiesiog. Ir kai spiečiai eina, gali be jokių apsaugos priemonių, be nieko. Nes jom ne tas rūpi ir jos nesigina, jos pradeda gintis tada, kai baigėsi medūnešis ir jau pradedi medų iš jų vokti. O aš nenoriu vokti. Todėl aš palieku visą laiką jom tiek, kiek reikia, stengiuosi neimt apskritai perteklinio medaus, jo labiau, kad cukrus yra, kai danai supirko visas tas mūsų įmonės, sušudėjo cukrus. Ir pastebėjau net, kad cukraus sirupo, jeigu šedi žiemai, tai jom nekas būna. Nu, va ten būriuojasi. Nu, gerai, baigiu dabar. Nes labai įdomus procesas. Ko gero aš prigulsiu ir pažiūrėsiu, kol jos visos vais. Jum nusibos laukti. Tiesiog.